diena, su jumis kanalas Tarot Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendras tarot kortų skaitimas ir klausimas. Ar pavyks man jį pamiršti kitais metais, 2020 metais? Taigi, jeigu jūsų yra situacija, meilės ir santykių situacija tokia, kad santykiai nesiklosto, kad santykiai išardyti, kai jūs esate apsipykę, kai santykiai jums yra neaiškus, kai jums skauda širdį ir jums knieti tos santykius palikti, bet jūs niekaip negalite. Jeigu jis kažkur išvykęs ir jums neramu, ar jis grįš ar ne. Kai jūs tiesiog suvokiate, kad jums reikia šitą žmogų pamiršti, kad jums reikia šitą žmogų paleisti ir tai bus ir jums, ir jam geriau. Taigi, ar pavyks kitais metais jums pamiršti, ištrinti šitą žmogų iš savo minčių ir iš savo širdies? Bus 4 variantai. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas. Taigi, kas pasirinkote pirmąjį variantą, ar pavyks jums ištrinti tą žmogų iš savo gyvenimo? Jeigu jūs priklausote vandens stichijai, tai jums ypatingai pavyks ir pavyks visiškai atgimti. Visiškai viską sugriauti savo sąmonėje ir išorėje ir vidiniame pasaulyje. Jums pavyks atsinaujinti, pavyks persidėlioti prioritetus ir jūs naujais metais galėsite viską pradėti iš naujo. Tai yra kurti naujus santykius, todėl kad iš senų santykių nei jūsų mintise, nei jūsų širdyje neliks net pamatų. Tai su tuo aš jūs ir sveikinu. Bet jeigu jūs nepriklausote vandens stichijai ir jūsų santykiai iširo dėl kitos moters trečio asmens įsikišimo į santykius, tai jums tai bus labai skausminga padaryti kitais metais. Vadinasi, jūs dalį laiko kankinsitės galvodama, kaip tai yra viskas neteisinga, galvosite ir teisite tą moterį, teisite jį, ateis noras tiesiog savo rankomis, tiesiog sugriauti jų gyvenimus ir taip nuodysite savo gyvenimą. Taip, kad čia priklausomai kokiai stichijai jūs priklausote. Bet aš kviečiu visus, kas pasirinkote pirmąjį variantą, būti stipriems ir stengtis šitaip neišgyventi, o viską palaidoti, kas buvo, ir pradėti viską iš naujo, teisingai atsinaujinti, lyg tai būtų jums naujas prisikėlimas ir naujas šansas į kitokį gyvenimą. Kas pasirinkote antrąjį variantą? Ar jums pavyks jį pamiršti? Žinote, iki galo nepavyks jo pamiršti, todėl kad jūs labai labai stengsitės, kad tos mintys nelįstų jums į galvą. Ypatingai, jeigu tas žmogus yra ugnies stichijos, tai jūs apie jį vis dar svajosite ir tos mintys labai suksis. Bet galų gale jums pavyks, galbūt tai bus metų galas, galbūt tai jau kai palaidosite visas iliuzijas, galbūt tiesiog kai pavargsite jau mąstyti apie tai, kas nesipildo ir negali pildytis,
dėl tų santykių. Va tada jūs užsidarysite ir suprasite, kad santykiai yra nesuderinami, kad jūsų viltis yra nesuderinamos su realybė. Ir jūs tada užsidarysite, suprasite, naudosite labiau sąmoningus savo organizmo mechanizmus, negu šitos emocinius visus, kurie iš pradžių jūs valdys. Tai va, po kurio laiko, kai suprasite, kad tai yra iliuzijos dėl šito vyriškio, tada taip. Toliau, jeigu tas vyriškis nepriklausė ugnies stichijai, tada jums pamiršti praeitus santykius, kitais metais padės naujas žmogus, kuris priklauso ugnies stichijai, kuris duos jums naujų vilčių, naujų perspektyvų, naujų potyrių, visko naujo, ir tada jūs galėsite pradėti kurti ir planuoti viską kitaip ir pamažu pamiršite senuosius santykius. Taigi toks antras variantas. Toliau, trečias variantas. Labai sunku trečiam variantui bus pamiršti buvusius santykius, todėl kad jausitės auka, galvosite, kodėl su manim taip pasielgė, kodėl taip galėjo, kodėl man taip nesiseka, kodėl čia dviguba žaidimą su manim žaidė, kodėl mane apgavo, kodėl taip viskas nesažininga. Ir taip toliau ir panašiai. Netgi ir pati galbūt mėginsite dar prie to žmogaus prisibrauti ir jį susigražinti. Mėginsite vaidinti tą auką, kokia jūs nelaiminga ir kaip jums čia jo reikia. Mėginsite visokius mechanizmus pritaikyti. Bet sakau, pagal pirmą kortą, tai kortos kviečia jums pakeisti požiūrį, todėl kad kitaip jūs taip ir liksite aukos vaidmenyje. Neva, čia ne jūs esate kalta, o jūs apgavo. Kai prisijimsite supratimą, kad jūsų gyvenime pasirinkimai priklauso nuo jūsų, kad jūs santykius rinkotės pati, nesvarbu, kad tas žmogus kalbėjo, galbūt žadėjo, bet jūsų reikalas yra nujausti, suprasti ženklus, pastebėti, patikėti arba nepatikėti, pritaikyti žmogui išbandomai kažkokį laikotarpį santykiams ar nepritaikyti, ar jau iš karto stačia galva pulti į tos santykius ir ant garbės žodžių tikėtis, kad viskas bus nuostabu. Prisiimkime patys savo atsakomybę, kad mes renkamės viską savo gyvenime. Mes situacijas renkamės, mes žmonės renkamės, mes renkamės, kaip gyventi savo gyvenimą. Nekaltinkime kitų. Nesvarbu, jie tegul susitvarko su savo klaidomis. Mes gilinkimės į savo klaidas, kad ateityje jų nekartotume. Taip kad kortos, ypatingai trečios pozicijos, kviečia tos, kurios pasirinkote, jum padaryti tokį apmąstymą. Ir netaikyti jokių nei keršto metodų, nei kažkokių tai aukos vaidmens neprimesti, nei pradėti gudrauti, tiesiog pakeiskite požiūrį, mąstymą. Nebebūkite tos vat aukos vietoje, nes kitaip pamiršti bus labai sunku. Jūs vis gailėsitės ir gailėsitės savęs. Jeigu nustosite savęs gailėtis, pamiršite. Jeigu vis dar gailėsitės toliau savęs, nepamiršite to žmogaus. Ketvirta pozicija, ketvirtas variantas. Oi, širdis sudaužyta, pasirinkimas. Meilės nėra, pinigų nėra, sveikatos nėra, visi tie išgyvenimai drasko į visas keturias puses. Mėginate internete ieškoti prieglobsčio, užtarimo, naujos meilės, kaip ir nesiseka, kaip ir pamainos nerandate tam žmogui. Vėl jaučiatės įskaudinta, nežinote, kaip čia elgtis, negalite susitvarkyti su savo jausmais ir įskaudinta širdimi. Jums atrodo, kad jūs žūtbūt kažkas turi gelbėti, ištiesti pagalbos ranką, jūs ieškote, bet tie, kas tiesia jums pagalbos ranką, atsisakote ir nematote tos pagalbos. Žodžiu, čia toks šiek tiek panašus variantas į trečią variantą.
Tik čia labiau su gudrumu ir piktumu aukos vaidinimas toks, nenorint pakeisti požiūrio. Vat pabūsiu geriau auka ir koks jis blogas. O čia toks vat jau dar gilesnis, jau čia tikrai toks širdies skausmas, kuris neapleidžia ir žmogus niekaip negali padaryti pasirinkimo. Niekaip jis negali tose kortose vat suprasti, kur dingo tas dvasinis ryšys tose santykiuose, nes labai jau skauda širdį. Va šitai. Taip kad ketvirtam variante širdį gydyti būtina, nes pamiršti labai sunku arba, na, arba vis laikas nuo laiko jūs ieškosite su tuo žmogum ryšį. Knaisiositės po jo socialinius puslapius kažkur tai va. Vis galvosite, vis grįžti ir grįšite prie tų situacijų, dėl ko jūs buvote įskaudinti ir dėl ko santykiai nutrūko. Čia galimai galėjo ne tik įžeidimai būti ir meilės trikampiai čia galėjo būti, internetinis bendravimą gal užtikote kokį. Na, čia variantų, žinoma, bendram kortų skaitymą žiūrinčiųjų daug, situacijų daug, variantų daug. Taip kad ketvirtas variantas, savo širdį saugokite, nes galite prieiti prie sveikatos sutrikimų netgi. Korta čia dar viena su sveikata ir sveikatos nebuvimu susijusi. Taip kad pasirinkite, čia per vidurį pasirinkimas, pasaulis jums prieš akis, pasaulyje pilna žmonių. Pilna vyrų, pilna naujų galimybių susirasti naują partnerį, mylimąjį, meilužį, ko tik norite. Bet vat jūs ir pasinaudokite tą galimybę ir taip uždarysite tą skausmą savo širdyje, neišaukdama dar daugiau problemų, na, savo sveikatai. Tai va to norėčiau palinkėti, kad jums kuo lengviau būtų pamiršti buvusius santykius. Iš čia vat ir sunku, kad ta ketvirta pozicija yra, gal net tokia, sakyčiau, sunkiausia netgi savotiškai. Nors ir pirma priklausomai, kokioj situacijoje ir kas jūs pagal stichiją esate. Tai va, tai tokie kortų patarimai, matymai. Baigdama visus, kurie išgyvenate išsiskyrimus, apkabinu. Linkiu stiprybės, naujo požiūrio ir supratimo, kad laimė ir meilė gyvena jumyse. Neieškokite, kas jūs mylėtų, ieškokite, ką jūs galite mylėti. Neieškokite, kas jūs padarytų laimingais. Ieškokite ir galvokite, ar jūs galite kitą žmogų padaryti laimingu. Taigi linkiu artėjančių, kiek įmanoma, ramių ir stabilesnių su pusiausvyra švenčių ir teisingai sutiktų ir ateityje, reiškia, teisingai sutiktų metų, su teisingom mintim, su teisingais nusiteikimais. Toliau linkiu teisingų žmonių ir ypatingai teisingų jūsų pasirinkimų. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.